Bet mūsų drebino labai fainos naujienos, kad sporto salės yra uždaromos. Tai ką, sveiki mėlyjei, tai ką parėjau už salės, palaukit, dar neištėmiau sinės iš ūs... O, pagaliau grįžiu normaliai. Žodžiu, tai ką parėjau už salės, šiandien dariau kojas, aišku, nefilmavau, nes greičiausiai rytoj treniruotę nufilmuosiu salėje. Ir rytoj darysim viršų, taip pat duosiu papildomų patarimų ir taip toliau, bet... Dabar visiškai ne apie tai, nusprendžiu su jumis pasikalbėti, kadangi pirmadienis ir nežinau, kaip pradėti šitą vlogą, tai galbūt tiesiog... Kadangi visai nesiniai sulaiko klausimą savo, palaukit gal aš toliau, Instagrame, kodėl aš geriu vitaminus ir kokius aš geriu ir kaip geriu ir taip toliau, tai žinau, kad aš tenai rodau, jums į YouTube'ą nelabai, dažnai parodau tai, ką geriu, tik tai, kad savo atsimenu kėlio amino rūgštis ir prevarkautą, bet aš naudoju ir vitaminus, bet jie yra irgi iš HD, kaip tik turiu čia bunkutę, tai va, tai Vita HD. Iš tikrųjų, tai kodėl aš juos geriu, tai visus reikiamos medžiagos yra juose sudėtos, žodžiu, aš anksčiau gerdu atskirai vitaminą D, B grupės vitaminus, amino rūgštis, žodžiu, tai o čia yra viskas viename, tai papildomai nieko daugiau nebereikia, visą pakuotę naudoju 2 mėnesius užtenka, 2 mėnesių laikotarpį, žodžiu, žiauri geras atradimas, dalykas, tik tai aš jau gaila dabar jie išpirkti nėra, tai aš čia kaip ir darau reklamą kalbėdama, bet jūs negalit kol kas įsigyti, bet kai bus, tai būtinai pranešiu, žodžiu. Tai va, tai iš tikrųjų nenorėjau, kad čia skambėtų viskas labai labai galbūt reklamiškai ir kažkaip, kad aš jums kišu, bet tiesiog klausiu dėl vitaminų, tai būtent šitie man labai labai patinka, labai labai padeda, dar jie padeda nuo nuovargio, nuo streso, atsistatymui padeda, energijos natūralios padeda padidinti lygius ir kiekius, tai va, tai... Tiesiog norėjau įterpti, papasakoti, nes žinau, kad papildų temos visą laiką įdomios ir visą laiką norisi atrasti kažkokį tai gerą produktą, tai mano čia yra atradimas, nežinau, galit pabandyti, nepatiks, galėsit negerti, bet aš tai pilnai rekomenduoju. Tai va, o šiaip, prakalbus apie tai, apie ką mes šiandien pakalbėsim, tai irgi, tai va, vieną labai įdomų klausimą, iš tikrųjų gavau Instagram'e, ar aš tikrai nedarau krūtinės ir blauzdų raumenų, tai va šitą atsakysiu jums kiek vėliau. Kokia yra ta tiesa ir ar aš darau ir kodėl aš darau ir ar kodėl aš nedarau. Gerai, kol per daug nusišnekėjau, aš manau, kad susitiksim kitam kadre. Labas rytas, tik ką atsikėliau. Šiandien yra antradienis, man viršaus diena. Lemon Džeimo salė yra šiuo metu tragedija, nes viskas tvarko. Mano pagrindiniai te barai, pagrindinės vietos, kur aš darydavau pritupimus ir visokie kiti dalykai yra... uždengtos ir aš prie jų neprieisiu. Tai šiandien sukius iš padėties, kadangi darau nugarą, tai labai daug neprarandu, bet vis tiek savo mėgstamiausią pratimą negalėsiu padaryti, tai bandysiu išsukti iš padėties, kaip galėsiu. Pasistengsiu nufilmuoti, o dabar reikėtų susiruošti, truputėlį pasidažyti labai minimaliai ir tada eiti vėl valgyti. Vėl visą laiką aš ištraukiu kamerą, visą laiką sakau, kad eisiu valgyti. Galėčiau bandyti dažytis į kamerą, bet kažkaip dabar nežinau, ar čia good idea mano. Va, pasižiūrėsim. Kaip nefokusuoja. Jei dabar aš pastoju, kaip filmuoju, bandau įsijungti į teliką, bet kai kalbu, negaliu klausyti teliko. Problemas. Gerai, dabar užleisiu muzikėlę, savo įsijungiu teliką. Ir pagaliau pradėti ruoštis. Finally, I'm taking enough, 'cause you're all delusion. Play God.
Nu va, viskas, jau šiek tiek pasitaisiau vaizdą, bent jau veidas lygus su kūnu, bent kažkiek labiau, nes dabar naudau tokį savaiminį įdegį. Nežinau, jisai pakankamai toks oranžinis, tamsus, galėsiu vėliau parodyti. Man asmeniškai gal truputėlį jisai per oranžinis, bet vis tiek geriau negu būti visiškai baltai. Tai va, tai ko labai daug nenusišnekėjau. Čia, aišku, pas mane kaip visada kalėdos, susitiksim jau kitam kadre, galbūt prie pusryčių, galbūt salėje, galbūt dar kažkur, nežinau, kaip man šiandien seksis filmuoti ir kiek batareikos dar turiu kamerui, nes lyg tai rodo, kad vis dar viskas ok, bet susitiksim jau kažkur kitur. Iš tikrųjų, tai matau, kad man tuo išsikraus kamerą, nors dar nieko šiandien nespėjau normaliai nufilmuoti, bet susitinkam prie pusryčių. Ir dabar šiek tiek didinu maisto porcijas, kaip ir poilsi, nes, kaip ir sakiau, noriu duoti savo kūnui pagaliau šiek tiek pailsėti, nes pradėjau jausti simptomus, kurie yra grinai neatsistatymo, nuovargio, persidirbimo, persidreniravimo, tai apie tai irgi galėsiu pakalbėti, bet dabar galite pažiūrėti, plankai taip sufokusuoja, nes šitoj bus gerai. Bam. Darom. Miržiniška porcija. Visi klausia, kaip aš taip suvalgau. Tiek suvalgau, bet iš tikrųjų žiauriai lengva, nes žiauriai skanu ir aš šiaip mėgstu valgyti. Taip, tai pagaliau galima judėti į mano treniruotę, kuri dar buvo smagi ir buvo salėje iki paskelbint karantiną, tai pirmiausia, pradedam nuo superseto, vertikalios nugaros traukos pratimas yra pats pirmas. Iš tikrųjų, jį anksčiau privengdavau daryti, nes turėjau užsispaudusį mentės nervą ir jį darydavau labai netaisyklingai, traukdavau tik tai iš vienos pusės, nes kitaip traukti negalėjau. Dabar šitie reikalai pas mane šiek tiek yra apsitvarkę, todėl galiu progresuoti tiek su pratimo atlikimo technika, tiek su naudojamu svoriu. Taip, tai sekantis ir vienas mano mėgstamiausių pratimų, tai yra pulloveris. Tą dieną dariau jį su plačia rankina, kartais labai mėgstu daryti ir su virvėmis. Tai pagrindinis principas, aišku, nugaros nelankstom, jinai išlieka neutrali. Naudojame tik tai sparnus, stengiamės rankų nenaudoti, pasirinkti svorį taip, kad nereikėtų lankstyti tricepso ir visaip kitaip kompensuoti per didelį svorį. Toliau pratimas tas, kuriame aš jaučiuosi labai stipri ir tą dieną svorio pakankamai daug užsidėjau. Čia pirmas buvo priėjimas, tai naudojau visą esamą svorį, o vėliau dar matysit, prisidėjau ir hantiliukų ir šiokį tokį svarelį. Tai iš tikrųjų principas irgi visiškai izoliuota nugara, nes naudoju suoliuką, stengiuosi svorio pilnai neatleisti, kad būtų pastovi įtampa ir nugaros raumenys neatsipalaiduotų. Darau 5 kartus po 10 pakartojimų. Taip, tai šitą pratimą dariau vietoj traukų su tebaru, tai nėra visiškai tas pats, bet kadangi salėje vyko remontai, o aš norėjau padaryti traukas, tai neieškojau, kur įremti štangą ir tiesiog padariau palinkus su plačiu paėmimu. Principas išlieka toks pat, kad nugaros stengiamės nelankstyti, nenaudoti bicepso ar dar kaip kitaip, stengiamės traukti grinai iš nugaros, atleisti svorį iki tiek, kad nugaros raumenis dar dirbtų, neatleistų visiškai ir neatsileistų. Taip, tai dar viena trosų trauka sėdint vertikaliai, tik tai šiuo atveju naudojau kitokią rankeną, nebe tą plažę, kurią matėt patį pirmą pratimą. Iš tikrųjų, šita rankena man patinka daug labiau, aš sparnus jaučiu žymiai geriau ir pratimas tiesiog yra man pritaikytas. Principas išlieka labai panašus, per daug svorą netleidžiu, kad nugaros raumenis išliktų pastovai įtampai. Pratimą jungiau supersetą kartu su atsilenkimais romėniškoje kėdutėje. Šitą dariau 5 kartus po 15. Nugara išlieka tiesi.
Stengiuosi lėtai nusileisti žemyn, vis laiką palaikyti įtampą nugaros apačioje ir atsilenkus truputėlį užlaikau. Kaip jau anksčiau esu minėjusi, tai spaudimai yra mano vieni mėgstamiausių pratimų pečiams. Ar tai būtų spaudimas mite, su štanga ar su hanteliais, visi jie man labai patinka. Tai šiuo atveju dariau su 14 kg, 5 kartus po 10-12 pakartojimų. Paskutiniam pakartojimam pamenu, kad perėjau ir prie 12, nes tikrai nebeturėjau jėgų. Vis laiką stengiuosi trapecijos darbą nepajungti, todėl hantelių viršuje iki galo nesuvedu. Veidas išlieka visą laiką rimtas. Na ir paskutinis pratimas, tiksliau supersetas, tai pirmas superseto pratimas yra mostai šalis. Dariau su 7 kg, kartais darau su 8. Svarbiausia yra pasirinkti svorį tokį, kad jum nereikėtų siubuoti ir visa apkrova būtų atiduota į pečius. Aš šiuo atveju, kai vis laiką truputėlį persistengiu ir šiek tiek siubuoju. Kas nėra labai gerai, nes visa apkrova, kaip ir minėjau, turi eiti tik į pečius. Na štai irgi mano vienas mėgstamiausių pratimų pečiams, tai yra galiniai deltai, trauka su virvėmis. Jį darau šiek tiek daugiau pakartojimų, nes taip jaučiu geriausiai, paprastai buvo 12-15, kaip ir darau tą dieną. Visą laiką pritraukiu, užlaikau ir tada lėtai atleidinėjau. Taip, iš tikrųjų norėjau su jumis pakalbėti saliai, bet ten kaip visada daug žmonių, o aš, kaip ir sakiau, kol kas neįprantu kalbėti prie jų. Dabar kaip ir jau čia mažiau aplink mane, bet dar vis yra, bet žinai, esmė tame, kad visiškai gerai išsisukau su savo nugaros treniruotę. Aišku, tikrai trūko tai baro, tikrai trūko, bet kaip matėte, darau trūkas, vis tiek įdėti visą vaisų darį ir taip toliau. Sėdės labai gerai. Dabar sėsiu valgyti, kaip vis laiką makaronus su vištiena, nieko naujo. Ir tada galbūt dar užėsiu į Zarą, nežinau, nes man reikės trukės, neįsiu plyšus meniškė. Bet nežinau, ar turėsiu jėgų ir noro eiti į parduotuvės, nes iš tikrųjų žiūri nemėgstu. Kodėl negalėjau? Taip, susitinkam jau namie, dabar iš tikrųjų vakaras, čia atrodo labai šviesu, bet užsidirbau su jūsų programom, su klientėm ir į Zarą nenuėjau, patingėjau po maisto, nieko nebenufilmavau, dabar visiškai sėdžiu, truputėlį pavargus, tarp žvakių, bet jaučios puikiai vien todėl, nes pabaigiau visus darbus, sudariau programas, dabar liko įkelti tai jum video treniruotę į Instagramą, taip kad kas manęs nesekat, būtinai pasiekit, nes vis tai, ką keliu treniruotės, motivacinius postus, naudingus patarimus, tai toks dalykėlis. Kitas niuansas, apie kurį norėjau šiaip su pakalbėti, nes vis tiek jūs matot, pastarosiom dienom mane baisiai išbėrė ir grinai iš tą veido pusę. Nežinau kodėl, nes šiaip buvo oda labai susitvarkius, bet dabar vėl mane beria, tai reikės gal pradėti gerti daugiau vandens. Jeigu klausiu dėl mano ausų, tai kaip ir sakiau, man tiesiog patinka daryti nesąmonės, ypač kai esu vieno namie, tai va, tai tokios tokelės, tokie reikalai ir manau, kad jau susitiksim galbūt rytojaus kardio, nes važiuosiu daryti. Nežinau, kaip seksis nartos, man atrodo įveda visur kaukas, tai nežinau, kaip sąlyje tikiuosi bus galima nusimt, nes aš uždusiu. Tai va. Aš nežinau, kodėl šitai priartinta. Sufokusuokim į mano spogą. Taip, tai iš tikrųjų norėjau, kad šitas vlogas gautųsi šiek tiek kitoks, bet gavos taip, kad visiškai stresinė savaitė, labai daug darbų, su klientėm nebespėjau. Ir dabar filmuoju, atsakau į klausimą,
į pagrindinį klausimą, apie kurį norėjau padaryti vlogą ir šiek tiek daugiau išsiplėst, įtraukti daugiau informacijos, bet gavau Instagram'o klausimą, ar aš treniruoju krūtinės ir blauzdų raumenis. Tai turiu pasakyti, kad krūtiniai aš turiu tik tai vieną pratimą per savaitę, anksčiau jai dėmesio skirdavo daug daugiau. Dabar man paprasčiausiai pagal proporciją, kadangi esu fitneso sportininkė, man nebereikia ir mano kategorijai ypač nereikia, nes tai iškraipytų mano bendrą vaizdą, todėl krūtiniai aš skiriu tik tai vieną pratimą, kad visiškai jos nepamiršti. Kas liečia blauzdas, visą gyvenimą turėjau didelės blauzdas. Vėliau aš iš tikrųjų jų niekada netreniravau specialiai, nes jos pas mane vis tai, kad būdavo treniruotas ir raumeningos. Šiuo metu dėl to, nes bėgiau ilgesnį laiką, jos nėra labai raumeningos, bet pagal mano proporciją man jos yra kaip tik ir dėl to man daryti papildomai nieko nereikia. Tai ką, vlogą turėjau kelti pirmadienį, šiandien yra ketvirtadienis ir jį tikiuosi kelti šiandien, galbūt rytoj. Jo taip ir nepabaigiau, bet mūsų drebino labai fainas naujienas, kad sporto salės yra uždaromas ir visi mano tikslai, ir ne tik mano ir taip toliau, galinasi, kad vėlgi yra apsunkinami. Kaip aš jokauju, aš nespėjau pasidžiaugti salę ir ją vėl uždarė, tai reikės suktis kaip galėsim. Stengsime sportuoti namie, su klientėm, aišku, mes ir seniau dirbom, nemaža dalim namuose, tai čia problemų tikrai nebus. Dabar, kas liečia įrangą, tai suprantama, kad sporto salėje dauguma mūsų tampiam nejokingus svorius ir namuose mes tikrai to neturim ir vandens buteliukai, kad ir kaip būtų gaila, tikrų štangų nepakeis. Tai aišku, Instagram'e tai ir toliau dalinsiuosi patarimais, treniruočių video ir taip toliau. Dabar kas liečia YouTube, tai aišku, filmuosiu vlogus toliau, tik tai jie bus jau visiškai tikriausiai namų sąlygom, jeigu nieko daugiau nesugalvosiu. Kaip čia išsisukt, tai va, tai treniruotės, pratimai ir taip turiu, tai iš tikrųjų, hebra, nebijokit, mes išsisuksim. Išgyvenom praeitą karantiną, tikiuosi šį kartą nereikės taip ilgai laukti, kaip praeitą kartą, kai užsidėsim, atrodo, kiek čia mes nespartavom 2-3 mėnesius, nespartavom, tai turim į sporto salėse. Tai va, tai dabar žada 3 savaitėm, žiūrėsim kaip bus iš tikrųjų. Tikiuosi, kad taip ir bus. Ir jo, tai va, toks update'as, tiesiog norėjau pasakyti, kad yra kaip yra. Ir jo, aš stengsiuosi padaryti taip, kad jum motyvacija nedingtų. Tikiuosi, jūs jas nepamesit ir žiūrėsit, būsim toliau kartu šitam visam kelyje. Ir jo, tai va, tai toks mini update'as ir jau matyt susitiksim. Tikriausiai net ne kitam kadre, bet kitam video.